Šiandien atliksiu makiažą su Maybelline palete, kuri vadinasi The Nudes. Visos kitos priemonės bus irgi iš Maybelline New York ir jų ieškokite video aprašyme. Tai bus paprastos priemonės, greitas ir nesudėtingas makiažas. Taigi pradedame nuo Dream Fresh BB kremo. Štai tapšnojamaisiais ir sukamaisiais judesiais paskirstome jį ant veiduko. Toliau Fit Me maskuoklis. Štai taip maskuojame paakius lengvais judesiais, įtapšnojame odą. Vėliau su šiuo maskuokliu taip pat dengiame vokus, jis gali tarnauti kaip šešėlių pagrindas. Viską fiksuojame su sausa pudra. Dabar pieštukas antakiams, brėžiame apatinę antakio liniją ir su rudais šešėliais iš paletės užpildome antakį. Dabar šviesus šešėliai, dengiame visą voką, štai taip į viršų šiek tiek, retušuojame ir apatinė voko linija irgi. Toliau tamsiai rudi šešėliai, jais dengiame voko linkį, štai taip retušuojant vieną ir kitą akį, po to seka šepetėlis skirtas retušavimui ir retušuojame, kad nebūtų ryškių jokių linijų. Štai taip vieną kitą akį, dabar juodi šešėliai, su jais dar labiau paryškiname mūsų linkį. Ir po to retušuojame ir dar šiek tiek juodos spalvytės paryškinimui kamputis. Štai šviesus šešėlis, dar šiek tiek retušavimo, kad viskas atrodytų gražiai ir su gražiu perėjimu. Dabar štai skystas akių pravedimas, darome dramatišką ir gražų akių pravedimą su vizualiu akių kampučių pakelimu. Toliau seka blakstienų tušas, kuris yra vienas mano mėgstamiausių. Ir viršutinės blakstienos, apatinės blakstienos, toliau pasiemame rudų šešėlių ir jais bandome formuoti mūsų veidą. Štai taip retušuojam, dabar auksinė spalva ir štai kokį puikų vaizdą galime išgauti tiesiog su šešėliais. Grįžtame prie mūsų maskuoklio, juo dengiame lūpas, štai taip išsklaidome su pirščiukais ir po to su antakiams skirtu pieštuku padarome lūpų formą ir viską išsklaidome vėlgi švelniai su pirščiukais. Pasiemame lūpų dažus ir su nedideliu kiekiu tiesiog padengiame lūpas. Štai taip ir voilà, mūsų makiažas baigtas. Galite pasigrožėti rezultatu. Patiko šis video, skubėkite juo dalintis su savo draugėmis, nes viena iš jūsų galės laimėti būtent šią Maybelline paletę. Dėkoju Jums už dėmesį ir iki sekančių susitikimų.